vis dėlto ta minutė laiko šiam šiuolaikiniam krepšiniui, manau, dar daug ką duoda, daug ką lemia. Tai, kaip sakoma, kovoji iki galo, tikėsi ir turbūt šį kartą krepšinio dievai Šiauliam padėjo ir pasisekė turbūt. Pats esi snaiperis, kaip tokių metimų yra būna? Pirmas kartas. Kokias emocijos išpūlė? Emocijos spūdingos. Visi puikiai žinot mūsų situaciją lenteliai. Kiekvieną tą pergalę labai, labai daug ką reiškia ir nesvarbu mes, kad ten stovime dabar paskutiniai, dar vis dėlto trys ratai lygia, tai visas sezonas dar prieš akis, dar tik gerą mėnesį sužaidę esam, dar vis tiek nesam atradę to savo to tinkamiausio turbūt krepšinio ir ieškom jo ir manau, kad šitą pergalę labai daug ką duos mums psichologiškai komandai. Nėra lyderio dabar, sakykime, dar rezultatyviausia žaidėja žiedos, sakykime, komanda, tarsi žaidžia tik geriau, pasitelkti komandą kalbą? Na, nežinau, kaip čia pasakyti, tiesiog stengiamės, kovojam, visi puikiai žino situaciją ir to lyderio kaip ir nėra ir kaip ir nereik gal. Nežinau, visi, kiekvienas, kuris aikštelį yra, įdeda savo indėlį ir matom rezultatą galbūt ir geriau. Apie būdų naujo, iš tikrųjų ir matom, ką darė komandą? Matas, tai ką, jaunas, matos tos patirties jam trūksta, bet tikrai daug energijos įneša, jau vien iš treniruotės, jau kiek jisai, kelias treniruotės tik tai buvo. Kelias treniruotės tik tai buvo, tai iš tų treniruočių matosi, kad vaikis tikrai padės ir gaudosi krepšinį. O ką, čia pulis visi žinot, nu, legendinis Šiaulių snaiperis, nu, duok ir jūs laikimės, atrodo taip, ką žinau. Tai vat. Taip pats jautiesi, kai žiūrėt kartus, čia kuriuo vis tiek kokius snaiperiai. Smagu, linksma su jo, jis trečią kartą mes kartu žaidžiam ir treniruoti kartu dirbam ir mėtom kartu, tai emocijos tikrai geros. Linksma žmogus labai. Apie tas emocijas po metimo jau papasakoja, kaip jautiesi prieš metimą? Prieš metimą Sabeckis sakė, lauk kamulio, surasiu. Tai ką žinau, surado. Tai tiek. Surado, įmečiau ir viskas.